Ūkio ministras Dainius Kreivys neketina trauktis iš posto. Tai jis pareiškė pirmadienį po susitikimo su premjeru Andriumi Kubiliumi. Nors prezidentė Dalia Grybauskaitė yra išreiškus nepasitikėjimą juo, ministras pirmininkas Dainių Kreivį linkęs palaikyti. O susiklošiusi situacija esą parodo mūsų valstybinio aparato nesureguliavimą. Pirmadienį smulkio verslo atstovai pradėjo bado akciją, kuri tęsis iki gegužės mėnesio. To priežastis ministrų kabineto požiūris į smulkiuosius verslininkus, taip pat kasos aparatų įvedimas, kuris esą apsunkins prekybą ir neleis žmonėms užsidirbti. Vienu metu planuoja badauti nuo 3 iki 10 žmonių. Krašto apsaugos ministerija siūlo, jog po to, kai kasmečius bazinius karinius mokymus nebuvo surinktas reikiamas skaičius savanorių, siūloma likusiai daliai atrinkti atsitiktiniu būdu. Mokymuose galėtų dalyvauti tiek vaikinai, tiek merginos, kurių amžius nuo 19 iki 26 metų. Medikai pastebi, jog sergamumas gripu ir ūmiomis viršutinių kvėpavimo takų ligomis Lietuvoje toliau mažėja. Lyginant su ankstesnėmis savaitėmis, sergamumas sumažėjo 20% ir dabar 10 tūkstančių gyventojų tenka 66 sunkus ligos atvejai. Didžiausias sergamumas vis dar fiksuojamas Visagino, Jurbarko ir Marijampolės regionuose. Šiemet savivaldybių viešosioms bibliotekoms naujiems spaudiniams bus skiriama 27% daugiau lėšų nei 2010 metais, iš viso beveik 3 milijonai litų. Be to skirta per 400 tūkstančių litų tęsti elektroninių duomenų bazių prenumeratai.